Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Anomis dienomis viešpats kalbėjo Ahazui sakydamas: Prašyk viešpatį savo Dievą savo ženklo, tebūna jis ar iš Šeolo gelmių, ar iš padangės aukštybių. Ahazas atsakė: Ne, neprašysiu ir negundysiu viešpatės. Tuomet jis atsakė: Klausykitės, Dovydo namai, negi per maža jums varginti žmonės, kad jūs varginate ir mano Dievą. Todėl pats viešpats duos jums ženklą. Štai ta mergelė laukiasi, ji pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanuelio vardu. Varške ir medumi jūs maitinsis, kai mokės atmesti kas pikta ir rinktis kas gera. Tai Dievo žodis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anuo metu angelas Gabrielius buvo Dievo pasiųstas į Galilėjos miestą, kuris vadinasi Nazaretas, pas mergelę sužadėtą su vyro vardu Juozapas iš Dovydo namų. O mergelės vardas buvo Marija. Atėjęs pas ją angelas tarė: Sveika malonėmis apdovanotoji, viešpats su tavimi. Išgirdusi šiuos žodžius, ji sumišo ir galvojo savo, ką reiškia toks sveikinimas. O angelas jai tarė: Nebijok, Marija, tu radai malonę pas Dievą. Štai tu pradėsi įsčiose ir pagimdysi sūnų, kurį pavadinsi Jėzumi, jisai bus didis ir vadinsis aukščiausiojo sūnus. Viešpats Dievas duos jam jo tėvo Dovydo sostą, jis viešpataus Jokūbo namuose per amžius ir jo viešpatavimui nebus galo. Marija paklausė angelą: Kaip tai įvyks, jeigu aš nepažįstu vyro? Angelas jai atsakė: Šventoji dvasia nužengs ant tavęs ir aukščiausiojo galybė pridengs tave savo šešėliu. Todėl ir tavo kūdikis bus šventas ir vadinamas Dievo sūnumi. Antai tavo giminaitė Elzbieta pradėjo sūnų senatvėje ir šis mėnuo yra šeštas tai, kuri buvo laikoma nevaisinga, nes Dievui nėra negalimų dalykų. Tada Marija atsakė: Štai aš viešpatės tarnaitė, tebūna man kaip tu pasakei, girdėti viešpatės žodį. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Dangus tikintieji, švenčiame apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai, iškilmę, tą įvykį, kurį kasdien net tris kartus minime iš ryto, vidudienį ir vakare, kalbėdami viešpatės angelą. Tai yra ta malda, kuri įvesta prisiminti tam įvykiui, kurį apibūdiname vienu teologiniu žodžiu, tai yra įsikūnijimas Dievo sūnaus, tapimas žmogumi. Taigi išorinis, istorinis, toks išorinė pusė yra apreiškimas, būtent tas istorinis įvykis, kada angelas apsireiškė mergeliai Marijai, tas susitikimas su dangaus pasiuntiniu, o štai teologinė pusė yra įsikūnijimas arba prisiemimas kūno to, kuris yra bekūniškas, tai yra Dievo sūnaus antrojo švenčiausios trejybės asmens. Didžiausia mūsų tikėjimo paslaptis šalia atpirkimo paslapties. Ir tas įvykis yra visos mūsų krikščionių religijos pradžia, tai yra mūsų išganimo šaltinis. Mergeliai Marijai sutikus įvyko didžiausias įmanomas stebuklas, Dievo sūnus tapo žmogumi, jis įsikūnijo, jis prisijėmė žmogiškąją prigimtį. Tas stebuklas įvyko Dievo valia per Marijos valią, dviejų valių, laisvų valių susijungimas. Dievo valia nuo amžių išgelbėti žmoniją būtent tokiu būdu, būtent ne per kažkokį tolimą galios pasireiškimą, bet nusileidžiant į patį žmonių tarpą, į pačią tos nuodėmės dramos vietą ir mergelės Marijos valia. Mergelės, kuri buvo vėlgi nuo amžių parinkta, kuri gavo atitinkamas malonės, kuri buvo nekaltai pradėtoji, kad jos valia galėtų būti atsakas į Dievo valią. Ir štai Marijoje tarpus sutikimo žodį tiesie įvyko tas stebuklas. Dievas tik norėjo atsiklausti visos tvarinijos, visos žmonijos ir tą atsakymą davė mergelė Marija. Bažnyčios tėvai moko, kad įsikūnymo stebuklas įvyko kaip tik tai tada, kai Marija ištarė tuos žodžius: Teesie, man pagal tavo žodį, štai aš viešpatės tarnaitė. Tai yra visa jos esmė, yra tarnauti viešpačiui tame jo numatytame plane, net jeigu jinai iš pat pradžių nežinojo, kaip tas planas bus įgyvendintas. Ir viskas teesie, kaip Dievo valia nori ir kaip ta valia išreikšta yra per žodį. Tai yra angelas
perduoda tą Dievo žodį ir tada amžinasis Dievo žodis arba logosas gali tapti žmogumi. Lygiai po 9 mėnesių po šitos šventės, gruodžio 25, vyks Kalėdos Dievo sūnaus gimimo šventė. Štai dažniausiai šitas apreiškimo iškilme vyksta gavėnios metu, kada ruošiamės atpirkimo paslapčiai, bet jinai mus lyg nuveda atgal į Kalėdos, į Kalėdų laiką arba į būsimas Kalėdas, taigi sujungia tuos du liturginius ciklus. Ir koks nuostabus tas įsikūnijimo įvykis, Dievo sūnus įsikūnijo tam, kad taptų vienas iš mūsų, kad taptų Adomo vaikų, kad gyventų mūsų tarpe, kaip šitos šventės skaitinyje minimas Emanuelis, tai yra Dievas su mumis, Dievas, kuris ne iš tolo kažkaip tai gelbsti, bet tampa vienu iš mūsų, apsigyvena mūsų tarpe ir net po dangum įžengimo Jėzaus Kristaus lieka Dievas su mumis švenčiausiame sakramente iki pat pasaulio pabaigos. Jis tampa žmogumi viso žmonijos atstovu, kad žmonijos vardu atliktų tą išganimo auką, atsilikintų už žmonių giminės nuodėmes. Ir todėl tas išganimo darbas nuo pat pradžių yra nukreiptas prieš nuodėmę, iškart paneigia tą kelią, kuriuo nuodėmė atėjo į pasaulį. Kaip ta nuodėmė atėjo į pasaulį? Pradžioje dvi tokios esybės, tai yra angelas ir moteris. Ir štai nuodėmė sugriautos tvarkos atstatymas, irgi du asmenys, angelas ir moteris. Pradžioje puolės angelas, tai yra velnio žalčio pavidalu, sugundo moterį, pirmąją visų žmonių motiną, jinai klausosi gundytojo žodžio ir tarė jiems tebesie. Velnės kalbėjo Dievai, nebijok Dievą, Dievas netiesa sako, kad jūs numirsite, įvartysite vaisių nuo uždraustojo medžio. Jis sužadina Dievos puikybę, būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Tai yra, patys spręsite, kas yra leistina, kas neleistina. Pasieksite dievišką pažinimą, pasieksite vos nedievišką apsisprendimo laisvę, savo laimę, patys pasieksite, nusiskinsite ir valgysite tą vaisių. Dieva iš pradžių dvejoja, bet po to pamato, kad tas medis geras maistui, kad jis žavus akims ir žada duoti išminties, kaip parašyta pradžios knygoje, skina, pati valgo, duoda Adomui. Ir taip įvyksta nuodėmė, kuri atneša pražūtį į šitą pasaulį. Ir štai tvarkos atstatymas, išganimo darbas, vėlgi panašiai, angelas ir moteris. Bet jau čia yra šviesos angelas, Dievo pasiuntinys Gabrielius. Jis taip pat sako, nebijok Marija, bet jau skatina nebe Marijos puikybę, ne kad jinai nebijotų Dievo, bet jos neprilygstamą nuolankumą. Viešpats yra su tavimi, tu radai malonę pas jį. Taigi jis vėlgi siūlo kažką nepaprasto dieviško Dievo motinos garbę, tačiau tai garbė ir išmintis ne prieš Dievą, o su Dievu, pagal Dievo valią. Tikroji laimė ir išganimas yra ne žmogaus nepriklausomybėje nuo Dievo, o visiškame pasidavime jam. Tai yra, galima sakyti, žingsnis po žingsnio atkartojamas ta drama, kuri vyko rojuje, bet viskas apverčiama į teisingą tvarką. Jūs būsite kaip dievai, sakė žaltys, ir dabar galime rinktis, bandyti tapti kaip dievai savo jėgomis, remdamėsi savo puikybę, sukildami prieš dievą, arba tapti kaip dievai, priimdami paties dievo teikiamą malonę, kuri sudėdina žmogų, kuri teikia jam to dieviško kilnumo. Ir vėlgi jieva dvejojo, bet paskui sutiko, Marija irgi dvejojo, išgirdusi apie nuostabų šventosios dvasios veikimą, apie nepaprastą būsimo kūdikio šventumą ir kilnumą, jinai įsitikina, kad tas kūdikis yra žavus akims, vėlgi, kaip tas rojos obolys, bet jau tikrasis išganimo šaltinis. Ir jinai sako, tiesie, darė šitą sutikimo žodį. Ir taip, žingsnis po žingsnio tiksliai atitaiso tą klaidą ir tą dramą, kurį įvyko pradžioje. Jinai pradeda nuodėmės nugalėjimo kelią, pelno mums tikrą laimę, kurios klaidingų būdų ieškojo mūsų pramotę pagal kūną. Marija tapo naująją Dievą, mūsų dvasinę motiną,
Jėzus yra naujasis Adomas, atnaujintus žmonijos pradininkas. Ir todėl galime mums viso gyvenimo neužtektų apmastyti šitą įsikūnymo paslaptį. Tai būtent tam ir yra proga, tas viešpatės angelo malda. Tikrai ne tik tai sukalbėkime tą viešpatės angelo maldą, bet iš tikrųjų bent vieną mintimį prisiminkime, kas čia įvyko, ką reiškia tas apsireiškimas, ką reiškia tas įsikūnymas. Vienikime su švenčiausios mergelės Marijos nuolankumu, kad tas įsikūnymas pasikartotų ir mums. Mes irgi girdime Dievo šaukimą, šventumą, tobulėjimą. Mes taip pat turime tarti tėvesiją, mes turime bendradarbiauti su tuo išganimo darbu, kad ir mes galėtume priimti Dievo sūnų, kad jis galėtų įsikūninti mumise, veikti mumise, kiekviename iš mūsų nuveikti tą išganimo darbą, ką jis atėjo iš į pasaulį. Amen. Dievo Dievo sūnaus ir šventosios dvasios. Amen.